Opozicija užblokavo vaikų atėmimą iš šeimų apsunkinti turėjusį įstatymą. Nors projektas buvo suderintas Seimo, socialinės apsaugos ir darbo ministerijos bei nevyriausybinių organizacijų, valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis pateikė pataisas, kurios vėl įžiebė diskusijų ugnį. Jis pasiūlė, kad vaikai šeimos būtų galima paimti tik, kai tėvų veiksmai gali sukelti reikšmingą žalą. Vaikų teisės ginančių nevyriausybinių organizacijų atstovai ir opozicija pasipiktino, kad tokiu atveju šeimos vaikai bus paimti tik tada, kaip bus sužaloti. Sąvokos yra labai painios, kai pavadinimai yra išplaukiantis, kai vėl sugrįžtame prie to, kad kiekvienas darbuotojas pagal savo galimybes galės interpretuoti vienaip ar kitaip skirtingus atvejus, tikėtina, kad sumaišties tėvų bendruomenėje vėl atitinkamai padaugės. Reikšminga žala yra vaiko sveikatai, bet kokia žala nepriklausomai nuo jos laipsnio. Tai reikšmingos žalos sveikatai apibrėžimas, bet kokią žalą sveikatai vadina reikšminga, jeigu ta žala yra padaryta vaiko atžvilgiu. Tai šiuo atveju tikrai nerimauti nevyriausybinėms organizacijoms ar Seimo nariams nėra pagrindo, nes kas vaikui benutiktų, vis tiek bus reikšminga žala sveikatai.